Panevėžio šokių studija FIVA dalyvavo tarptautiniame pasaulio šokių čempionate Kroatijoje. Praėjusiais metais šokių kolektyvas tapo 2 vietos nugalėtojais, o šiemet sugrįžo net su 2 pasaulio čempionų taurėmis. Merginos dalyvavo jaunimo ir suaugusiųjų šokių kategorijose. Visada atsiranda toks noras dar daugiau pasiekti ir dar siekti geresnių rezultatų. Tai ir buvo mūsų kaip ir vadovų, ir viso kolektyvo, ir merginų noras ir tikslas tobulėti nuo pat sezono pradžios. Į Europos čempionatą vyko 40 merginų, kurios tikslingai ruošėsi šiam čempionatui. Mes tikslingai siekėme savo tikslų, galvojome, kokį šokį statyti, kaip tobulėti techniškai, kokią muziką pasirinkti, kad jinai būtų įdomi, įspūdinga ir užgriebiant jau širdies. Tai buvo viskas daroma nuo sezono pradžios, ruošiamasi, dirbama. Šokių kolektyvo FIVA šokėjas pasaulio čempionate konkuravo prieš 9 šalis. Mes konkuravome skirtingai pagal amžiaus grupės. Vienose buvo šiek tiek mažiau, daugiausia konkurencijos buvo suaugusiųjų šokių kolektyvų kategorijoje Adult. Ten buvo 15 komandų. Ir iš viso mūsų stiliuje Modern Contemporary buvo konkurencija, mes buvom 9 šalis, kurios konkuravome, tačiau į finalą išėjo 3 – Lietuva, Italija ir Lenkija. Merginos, norėdamos pasiekti užsibrėžtus tikslus, aukojo repeticijoms bent po kelias valandas į dieną. Darbo buvo tikrai daug, kartu su visomis grupėmis geras 4 savaitės kiekvieną mielą dieną dirbom, po 2 valandas, jeigu ne daugiau. Išeidavom iš salės šlapios, mėlynos nuo mėlynių, bet laimingos ir tiesiog daug darbo. Jaunosios šokėjos negali patikėti, kad tai tiesa ir jos pasaulio čempionės. Merginos tikina, kad šis kolektyvas vienas geriausių sprendimų jų gyvenime. Bandžiau daug kolektyvų, kur galėčiau šokti ir man šis kolektyvas padarė įspūdį. Aš irgi esu daug išbandžius ir man tiesiog čia jaučiasi kaip namai, aš įpratusi šokti ir mano svajonė nuo vaikystės jau buvo šokti. Mano giminaičiai kaip ir pasiūlė, tai aš pabandžiau ir čia geriausia buvo komanda, kurią esu bandžius. Labai gerai, tiesiog irgi net netikėjau, kad laimėsim tokią aukštą vietą, bet taip pat ir nepasidavėm, tai labai patiko. Labai džiaugiuosi, kad tas visas sunkus darbas, visi mėlyni keliai ir ašaros atsipirko ir labai tiesiog džiaugiuosi komanda ir savimi. Šokių studijos FIVA tai ne pirmas toks garsus laimėjimas.